Labadiena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus kortų skaitimas, šiuo atveju Lenormand kortų, poniai L. Ir jūs, ponia L, norite sužinoti šių naujų metų prognozę. Esminės sritis asmeninis gyvenimas. Kaip seksis darbo klausimai, taip pat į finansus ypatingai atkreipti. Atsiverčiamai išant kortą, kuri iškart užduoda toną, kad darbelių reikalų, rūpestėlių bus daug, kad pasiekti kažką reikės netgi gudrumo ir nebūtinai visą laiką sąžiningais keliais viską daryti. Taigi, 2020 metai yra su gudrumo prieskoniu. Taip pat ir iš kitos pusės žiūrint, būkite atsargi su žmonėmis, kurie neįtin gali būti sažiningi jūsų atžvilgiu, bet kurioje srityje. Bet matyt, taip pat ir jums teks kažkur pagudrauti. Ir savo tikslą pasiekti, kaip sako, bet kokią kainą, net ir nesažiningais, netiesiais keliais. Tai va, bendrai tokį toną uždavė netyčia atsivertusi kortą. O dabar aš pradėsiu. Dėstyti bendrai visą prognozę. Jūsų gyvenimą artimiausių metų ateina kažkokios tai žinios dėl namų reikalų, jūsų namus ateina. Tai yra susiję apskritai visi reikalai su giminė, namais ir artimaisiais. Gyvenamąja vieta. Ir iš karto kažkokie tai mažumėlė nuostoliai namuose. Gali būti barniai, gali būti gedimai, gali būti... Štai artimiausių metų kažkokie tai nesklandumai namuose. Tai gali būti paprasčiausia buitis, kur kažkokį prietaisą reikės remontuoti, keisti. Beje, toliau kortos duoda tokią mintį, kad atkreipkite dėmesį į savo artimuosius, ypatingai vyresniuosius artimuosius namuose. Nebūtinai savo namuose, savo gimtuosiuose namuose, tėvų namuose, giminėje, ar tik nesušlubavo kažkam sveikata, ar tikrai viskas gerai, ar nėra nuostolių, gedimų, nepatogumų jūsų vyresniųjų žmonių kartoje, jūsų protėvių namuose. Kažkoks vykimas, išvykimas. Jūs turėsite vat, kažkokią tai kelionę rūpestį dėl namų. Ir ypatingai sakau, ar tai į jūsų namus kažkas turi atvykti, ar tai jūs turite nuvykti kažkieno namus, tvarkyti galbūt kažkokių reikalų, paguosti, paremti, taisyti, keisti. Toks judėjimas susijęs su namais, labiau su giminė, artimaisiais, sakau, atkreipkite dėmesį, kaip gyvena jūsų, na, ypatingai tėvai, ten tėtos, dar kažkas, na, kas jums labai artimo yra, kokie žmonės jums labai artimi. Todėl, kad toliau jau ir giminės ar sveikatos vietoje kalba, krenta labai daug pašnekesių. Turėsite labai daug reikalų, minčių, sprendimų, kažkokių tai padaryti pasitarimą, ar tai su daugeliu žmonių šnekėtis, va tais visais klausimais. Giminių judėjimo, vykimo, nevykimo, išvykimo, parvykimo, ir tai yra susiję su jūsų giminė, sakau, ir namais. Ir vėl, žinia nerami. Žinia kažkodėl tai nerami. Galimai tą neramę žinią gali sukelti kažkoks vyriškis. Tas vyriškis labiau, sakyčiau, priklauso ugnies stichijai, bet žinoma, nebūtinai. Galbūt tai yra
kažkoks tai jūsų vyriškos lyties giminaitis, gal tėtis, gal dėdė, gal kažkas va tokio. Ir jums reikės daryti kažkokį tai gudrų sprendimą. Bet tie kažkokie rūpešiai, kurie atsiras, galbūt dėl jūsų kažkokių tai, na, negalima čia taip tiesiogiai nerodo priešų, bet, tai, sakykime, situacija, nemaloni situacija, kuri susidaro, arba gal jau yra susidariusi, arba labai greitai tai gali būti, gali atsitikti dėl tam tikrų žmonių įtakos, galbūt dėl moters, ypatingai vėl ugninės moters, bet ir jūs pati esate ugninė moteris. Tai vat jums reikės kažkokį pasirinkimą daryti, gausite kažkokią žinią, dėl ko jums teks daryti pasirinkimą. Ir pasirinkimas gudrus, nes pirmoji korta jau iškrito tokia, kuri duoda, sakau, tokį toną nesažiningais keliais, bet kokiais keliais pasiekti savo, o pasirinkimas vėlgi krenta tokioj vietoj, gyvatės vietoj, kur vėlgi yra, na, sakykime, vėl gudrumai, netiesumai, ne pagal įstatymą, ne pagal taisyklės, ne pagal dorovės normas. Tai vat kažkokį tai sprendimą jums galbūt net netradicinį reikės priimti su ta žinia susiję. Dabar kampe yra karminė vietoj, karsto vietoj krenta vat raktas. Jums svarbu, vis dėlto tas kažkoks pasirinkimas bus labai svarbus. Aišku, aš dar žiūrėsiu, kur didžiausi akcentai. Kol kas tai pirmoji eilė labiau tai atrodo susijęs su namais giminė. Bet žinoma, netmestina, toliau žiūrėsiu, kaip su darbo reikalais. Galbūt tai yra kokios nors dar ir komandiruotės, kurios yra kažkokie tai darbo pasirinkimai, kurie labai labai jums bus svarbus. Ir tai vyks pakankamai greitai, metų, sakykime, na, per pirmus 3 mėnesius, tai tikrai. Ir tą sprendimą rasti jums pakankamai bus sunku. Sunku. Toliau žiūrėsiu. Kažkokios tai permainos jūsų gyvenime vis vien yra džiuginančios, džiaugsmingos. Gal tai pasimatymai, gandras kelionės, susitikimai, perskridimai, skrydžiai, kitos šalis yra labai džiaugsmingi. Kažkodėl tokie kaip ir susitikimai, džiaugsmingi susitikimai. Galbūt, tai sakau, kažkokie tai vėl gali būti smagus pasimatymai. Kitoje vietoje, perjudėjus, kažką pakeitus. Gali būti, kad po kažkur 3 mėnesių gali vis dėlto išaiškėti, kad kai kurios jūsų svajonės nesipildo ir kai kurie dalykai jūsų gyvenime, kurie anksčiau kartodavosi, nustojo kartotis. Aš pažiūrėsiu, ar tai parodo kokie. Toliau yra vyriškis. Nežinia, koks tai vyriškis. Vyriškis, šiuo metu ar tai jūsų vyras, ar koks nors dar vyriškis, su kuriuo kartojosi anksčiau kažkokie tai vat skrydžiai, maloni plokštė pasimatymai, dabar šiek tiek yra nukirsti tie pasikartojimai, yra ar tai nukirsti ar suretėję. Ir toliau, tai gali būti toliau įtampa. Greičiausiai tai įtampa ir kažkoks tai, nu, gali būti apsižodžiavimas, susipykimas
su kažkokiu vyriškiu, kuris yra jums svarbus labai. Ir tai yra omenyje turima ne kažkokius viršininkus, bet tai yra jau jūsų širdies vyrai, asmeninis gyvenimas. Tai va, susipykimai yra galimi, bet vis dėlto kelionės ir kažkokie tai pasimatymai jūsų gyvenime egzistuoja. Oi, gausite labai daug informacijos, kas yra susijęs su giminė, su jūsų įsitvirtinimu, informacija iš kažkokio vyriškio. Toliau kažkas tai gali būti ir įtampa su kažkokia tai nauja idėja, arba tai gali būti netgi susijęs su jūsų vaikais. Gali kažkokie tai būti, na, kažkokio klausimo sprendimo, sakykime, neatitikimas. Ieškosite gudriai informacijos, kaip spręsti problemas dėl kažkokios tai žinios, kurią gausite. Ir vat, jums bus sunku rasti sprendimą. Todėl reikės labai gudriai, sakau, ieškoti įvairios informacijos. Tai gali būti pažintis, tai gali būti kažkokie tai gudrus patarimai kitų žmonių išmintingi. Toliau, žinote, finansai tai yra jūsų stiprybė, arba jūsų kelyje vis vien yra žmogus, kuris tą finansinę stiprybę jums padės palaikyti. Kita vertus, toj kortoj yra ir jausmai. Vienas vyriškis krenta arba pykčiai kartu su seksualumu, kitas gerbėjas gali kristi jausmai ir stiprybė, finansai, pasikartojimai. Turėkite omenyje, kad viską, ką suplanavote 20-aisiais metais, nebūtinai viskas pildysis. Kažkokie tai pasikartojimai vis dėlto bus pabaigti ir nukirsti. Dabar žiūrėkite. Kažkoks tai vyriškis jūsų gyvenime vis dėlto yra svarbus. Vienoje linijoje yra tas vyriškis ir jūs. Tas vyriškis greičiausiai bus, arba sakau, jūsų vyras, arba tas, kuris yra labai giliai jūsų širdyje. Toliau, to vyriškio ateityje informacija, jis kažkam rašys tai kažkokį laišką. Ir spręs kažkokias tai galbūt finansinės ar jausminės problemas dėl jūsų. O jūsų praeityje taip pat yra vyriškis. Tai vat nelygu, kuris čia vyriškis ir su kuriuo čia sprendėte kažkokias va, informacijos mainai, jausmai, pinigai, paslaptis ir gali būti netgi čia intimų santykiai. Tai gali būti ir vyriškis, nebūtinai jūsų vyras, reiškia. Jums labiau praeityje šitas vyriškis, o to vyriškio ateityje esate vis dėlto jūs. Tai va čia gali būti ir kartais ir netitikimas. Jūs galbūt su kažkokiu tai žmogumi santykius kaip ir norėtumėte pamiršti uždaryti, o tas vyriškis vis dėlto ateityje mato ir jūs. Labai svarbus iškils jums klausimas tas vat pasirinkimo, kur aš sakiau. Reikės ieškoti kažkokio sprendimo, pasirinkti ir tas sprendimas yra susijęs su pinigais arba su jausmais. Tarp vyrų pasirinkti arba finansinių galimybių pasirinkimas. Toliau. Nuostolingas gali būti persikėlimas, gyvenamosios vietos keitimas, gali, sakykime, jei namuose remontą darysit, kažkas gali ne taip, darbininkai kažką ne taip padaryti, čia kaip pavyzdys, kažkokie tai pasikartojantis judėjimas ar noras pakeisti
ypač kas susiję su namais, gyvenamąją vietą, per vykimais toli kažkur. Vat šiek tiek gali duoti nuostolių, kažkur vat bus nuostolis. Jeigu jūs norite kardinaliai keisti gyvenamąją vietą, jeigu kardinaliai norite kažką giminiai pakeisti, kažkur išvykti, namus remontuoti, vat kas susijęs su giminiai ir namais, vėl pasikartos kažkur nemaloni situacija, tai tą turėkite omeny. Ir tada jums reikės ieškoti labai rimto sprendimo. Jeigu tas gyvenamosios vietos ar kas pakeitimas yra susijęs su meile, sunkoka bus sprendimą rasti. Jeigu tai susijęs su finansais, ir vėl sunkoka bus sprendimą rasti. Jūs ieškosite, žinoma, jo, bet nelengva, tikrai nelengva. Kodėl aš taip sakau, kad tai namai? Kampe namai, kitam kampe raktas. Jau čia dar vienas ryšys yra su vieta, su sprendimo ieškojimu, su namais, su gimine, su įsitvirtinimu, su šaknis, su šaknimis, kur jūs jaučiatės gerai. Namaigi ten yra, kur mūsų dušiai yra gerai, o ne ten, kur pastatas stovi. Tai vat jums šiemet kils tokių vat noro galų gale nusiraminti ir suprasti, kur tie jūsų namai yra, kur ta jūsų dušia traukia, kur širdis traukia, kur jūs jaučiatės rami. Kur iš tikrųjų jums norisi būti, ką norisi pakeisti. Toliau. Greičiausiai nelabai jūs pakeisite, viskas liks stabiliai. Jeigu jūs planavote kažką tai dėl namų kardinaliai keisti, gyvenamąją vietą, šalį, namus, tai greičiausiai vis dėl to dar ar tai ne šiemet, ar tai ne taip kažkas gausis. Taigi, jeigu tokių sprendimų ateis į galvą, tokių norų pasikeitimų, labai gerai apgalvokite dėl vat, kažkokių tai nuostolių. Toliau, jeigu žiūrėti grinai darbo reikalus, pasikeitimus dėl darbo, kažkodėl tai rodo tada stabilumą. Tada yra viskas neblogai. Su draugais turėsite draugų, turėsite susitikimų, turėsite žmonių, kurie jūs palaiko ir taip toliau. Aha, vis dėlto gudravimas yra labai susijęs su darbu ir jūsų pasiekimais. Jeigu jūs norite aukštesnių pareigų, pasiekimų, būti labiau gerbiama, matoma, statusą didesnį turėti, tai vis dėlto krenta va ta korta, kuri netyčia iš pradžių iškrito ir parodė gudravimą. Gudrauti turite jūs, gudrauti gali aplink jūs esantis žmonės. Ir sakykime, malonus visokie susitikimai arba pasimatymai visuomenėje, ten kokios nors vakarėliuose, bendradarbių susiejimuose. Tai vat negalėsite atsipalaiduoti, tose kompanijose geriau neatsipalaiduokite. Ir apskritai kiti metai poilsiui gali būti sunkoka. Sunkoka gali būti jums atsipalaiduoti ir rasti laiko pailsėti. Net jeigu tą laiką pailsėti rasite, vis vien mintis suksis apie kažkokius tai vat reikalus, kaip įsitvirtinti, kaip pasiekti, kaip padaryti, kaip geriau. Todėl, kad va, sunkumai vėlgi, sunkumai dar kartą krenta, kadangi jūs galite kažkur tai būti matomas žmogus, ar tai yra darbas, ar tai jūsų veikla susijusi, kad jūs turite ir gražiai atrodyti, ir protingai kalbėti, ir niekaip negalite atsipalaiduoti, kiekvieną mintį turite apgalvoti, kiekvieną žodį pasverti, tai va čia bus sunku ir jums niekaip neis pailsėti, neis atsipalaiduoti. Va tame sunkumas. Toliau visi vertinimai jūsų kalbos, apkalbos, ką jūs išgirsite apie save. Tai vat, tai vis dėlto yra susiję matyti su jūsų darbu ir statusu ir tai yra nelengva psichologiškai jums atsipalaiduoti. Vat tame ir yra toks kaip gudravimas. Plius gudravimas kartu su vyriškiu. Arba vyriškis gudraus su jumis, arba jūs gudrausit kažkokiu vyriškiu.
Ir tai bus pasikartojantis pasimatymai, bet tie pasimatymai galbūt reikės, arba kaip aš sakiau, kažkas čia bus. Ar tai jums nepavyks pasimatyti dėl vat, visuomenės, kad kažkas nepamatytų, jeigu tai slapti pasimatymai? Kodėl aš taip sakau? Todėl, kad šalia vyriškio kažkokie pasikartojantis dalykai vis dėlto gali būti nukirsti, o tas nukirtimas eina visuomenės akis. Tai vat, kad niekas nepamatytų, gali būti apsunkintas kažkoks tai susitikimas, matymasis su kažkokiu žmogumi. Jeigu tai vis dėlto yra jūsų vyras, tai ir vėlgi bendravimas, netoks lengvas. Sunkokas ir bendravimas su gudravimais. Pasirinkimas tikrai kels jums nerimą, didelį nerimą. Vėlgi, mėnulio korta yra labai moteriška. Nerimą gali kelti, kaip aš ir sakiau, pavyzdžiui, mama arba tėtis. Plius jausmai, jausmų pasirinkimas taip pat gali kelti didelių, tokių išgyvenimų jums. Nes bus kažkas tai vat neaišku. Vykt, nevykt, susitikt, nesusitikt, bendraut, nebendrauti. Kaip čia viskas spręsti? Tik tiek galiu pasakyti, kad pradžioje tie nuostoliai, kurie krenta namuose, gali būti tokie arba visiškai nauji, arba nedideli. Nes aš žiūriu, tokioj sumažinimo vietoj krenta, taigi tie nuostoliai vis dėlto grįžtant nedideli. O vat toliau žiūriu, ką mes susijęčia sunkumai su poilsiu, su... Taip va, namuose visur giminė, jums sunku bus pailsėti ir atsipalaiduoti, nes nuolat iškils kažkur, jei ne čia, tai čia, jei ne namuose, tai darbe, jei ne asmeniniuose santykiuose, tai tada namuose, jei ne namuose, tai asmeniniuose santykiuose, amžinai kažkoks toks, va, kaip užburtas ratas, vis neleis jums atsipalaiduoti ir pailsėti. Meilės reikalai tai duos tokio lengvumo, kartais jūs galite pati valdyti tos meilės reikalus, tai jums kartais duos kažkokio nemalonumo. Tai duos lengvumą meilės reikalai, tai vėl duos kažkokio nemalonumo. Toks pulsuojantis, sakykime, pulsuojantis metai. Nors bendrai jūsų širdies reikaluose krenta korta pakankamai maloni, bet toliau keliaujant į jos vietą vis dėlto krenta ir nemalonumai taip pat. Nemalonumų pačių vietoje sunkumas, o sunkumo vietoje, vat, kaip sakyti, atsipalaidavimas, atsipalaiduoti sunku. Tai va. O toliau einant į tą atsipalaidavimo sunkumą yra vis dėlto nukirtimas to atsipalaidavimo. Toliau grandinę žiūrint, tai kartosis jums arba per jūs, jūs pati galite netgi susikurti savo tokių sunkumų, kur atsipalaiduoti vis sunku ir dėl to, reiškia, būsite, kaip čia sakyti, atsakinga tik jūs. Jūs spręsite. Jūsų galvoje bus ieškoma sprendimų, jūs galėsite valdyti savo jausminius dalykus. Tai va, taip sakyčiau. Toliau žiūrėsiu, kas jūsų vietoje kris. Sandėriai vėlgi, ilgalaikiai sandėriai, daug pašnekėsiu dėl darbinių kažkokių tai ilgalaikių sandėrių ir įsitvirtinimo. Kas dėl neaiškumų ir paslapčių gudravimas, tai jau tiesiogiai matau, kad tikrai bus darbe. Dėl darbo reikės labai būti gudriai. Ir žinote, kitais metais, kas dėl darbo ir finansų, tai valdykite informaciją, būkite tikra lapė,
Nevenkite nešvarių žaidimų, tai jums vis dėlto taip daryti reikės, nes jeigu jūs taip nedarysite, taip darys su jumis. Jūs tada pati galite sužinoti, kad su jumis yra gudraujama ir žaidžiama nešvarius žaidimus. Dar kartą primenu, atkreipkite dėmesį į artimųjų vyresnių giminaičių sveikatą. Kas dėl vyriškio? Tai pasirinkimo vėl klausimas. Arba į santykius maišosi kita moteris dar viena, arba jūs pati čia gudraujate ir dėl meilės reikalų. Ir toliau, kas vyriškiui svarbu, intimus santykiai arba moteris kita, bet aš vis dėlto darau prielaidą, kad tai esate jūs, nes primenu, kad jūs priklausote ugnies stichijai. O pikų dama, kuri yra čia, jinai ir priklauso ugnies stichijai. O kas svarbu jūsų vyrui arba, na, turint omeny, sakau, nelygu koks vyras dabar jums yra svarbiausia gyvenime. Arba jūsų sutuoktiniui svarbi yra va ta dama ugninė, kurią galite būti jūs ir intimų santykiai su ja. Arba tai kitam vyriškiui, kokiam nors, kurį esate įsimylėjusi, kuris yra jūsų širdyje, esate svarbi jūs ir santykiai svarbus su jumis. Jums kas svarbu? Jums svarbu kažkodėl yra ištikimybė, sekimas, nuoseklumas, draugystė. Draugiški pasimatymai kažkokie tai. Jums svarbu su kažkuo galbūt dabar užmėgsti draugystę, svarbią draugystę. Taip. Vis dėlto šiuo metu kažkokias tai žinias matyti turite meilės srityje, kad na, neypatingai klostosi jau dabar tie meilės reikalai. Jie jokių perspektyvų nerodo, jeigu jūs tikrai esate įsimylėjusi kažkokį tai žmogų. Jau dabar suprantate, kad tos meilės perspektyvos arba jos yra jau nukirstos, arba jos bus nukirstos ir joms nelemta vystytis tolyn, plačiau. Toliau, kas čia dėl šito sandėrio? Įsipareigojimai. Įsipareigojimai pakankamai su svarbiais aukšto rango žmonėmis. Dėl jų gali vykti komandiruotės, dėl jų gali būti vairius įstaigos reikalai, dėl kelionės susiję su vyriškiu, susiję su pasirinkimu ir dar su moterimi. Oi, daug čia yra susijusi, kažkodėl darbo reikalai dar pinasi su asmeniniais reikalais ir visokiais įsipareigojimais, na vis dėlto žiūrėsiu toliau. Pakankamai su
sunku vykdyti kažkokius tai darbinius įsipareigojimus, todėl matyt labai didelį tą toną ir uždavė pirmoji korta, kuris sakė, atsargiai su jumis gudraus, dar kartą sakau, ir jūs privalote gudrauti, kitaip jau čia nebus. Bet labai džiaugiuosi, kad viskas, visi sunkumai jūsų išsispręs, todėl kad saulės vietoje krenta saulė, tai yra viena stipriausių kortų, kur pavykti niekas negali. Ir jūsų pasiekimai, vis vien pasiekimai ir laimėjimai bus matomi ir neabejotini. Ir dėl sandorių, ir dėl sunkumų finansų pasirinkimuose visur jūs vis dėlto išeisite iš sudėtingų situacijų ir tą sprendimą vis dėlto rasite, kad ir su kokiais sunkumais susidursite, bet kurioj srity. Na, žinot, kaip galiu pasakyti, asmeniniuose santykiuose kažkodėl nelabai santykiai klostosi, yra susipykimų, yra sunkių sprendimų, yra noras pabaigti viską, padėti tiesiog tašką kažkuriuose santykiuose, ar tai su vyru, ar tai dar su kažkokiu vyriškiu. Na, nesiklostis taip, kaip norėtųsi asmeninėme gyvenime tie meilės reikalai, kaip aš pradžiai ir sakiau. Tai lyg smagu, tai lyg vėl neramu ir niekaip to sprendimo atrasti neišeis jausminiai strity. Bet ir dar kartą yra užduodamas tonas kortų tame mėnulyje dar pasirinkime, kad ypatingai dar kartą atkreipkite dėmesį į vyresniųjų artimųjų sveikatą. Toliau, paskutinės keturios karminės kortos, kur dėje niekaip neišvengsite įvykių. Ar rasite sprendimą? Taip, rasite sprendimą per pinigus. Sprendimą padės rasti finansai arba kažkoks tai rėmėjas, stiprus žmogus, vyriškis. Išspręsite. Taip. Tai gali būti ir jūsų stiprybė, tai gali būti vyriškis, kuris finansus išmano arba tų finansų turi. Žodžiu, sveikinu, kad vis dėlto tas sprendimas, kuris jums labai šiemet gulės ant širdies, gal jau net ne už kalnų, kur turės priimti kažkokius sprendimus, labai sunkus pasirinkimas jums, išsispręs. Išsispręs. Kažkokią informaciją gausite. Bet informacija vėlgi susijusi ir su giminiai, ir su įsipareigojimais giminiai. Taip ir vėl vyresnės žmogus kartojasi, ir vėl kelionė judėjimas dėl tų įsipareigojimų. Toliau, tiesioginiai finansiniai reikalai. Finansinius reikalus jums temdys kažkokia tai informacija, kaip sakiau, informacija dėl namų arba darbovietės. Gal tikrai kažkas su namais, gal toj dar pažiūrėsiu. Neišvengiamai bus sunkumų jums su jausmais ir su finansais. Norite jūs to ar nenorite. Bet ir vėl grįžtame prie to, kad tuos sunkumus jums padeda išspręsti kažkoks tai vyriškis.
kažkoks tai vyriškis per informaciją, kurią gausite. Sandėris kažkoks tai veiksmingas sudarant su vyresnio statuso žmogumi, jis jums padės. Ir viskas jums išsispręs. Tai matyt, todėl ta saulė ir yra. Kartais šiais metais ateinančiai, sakau, atrodys, kad susidūrėte su sunkumais nuolatiniais ir poilsio atrodo per maža ir atsipalaiduoti neįmanoma. Ir jei ne tas, tai tas, bet kažkodėl jums vis pavyks viską susitvarkyti, iš visko išbristi ir atsikvėpti. Ir kiekvieną etapą vis kažkas padės įveikti. Jums ir stiprybės užteks ir galbūt net pažinčių žmonių bus pakankamai, kurie jums padės tas problemas išspręsti. Tai labai puiku. Žinote, dar kaip čia ratas sukasi. Jeigu jūs vis dėlto esate nutarusi ramiai gyventi su vyru, tai labai ramiai neišeis. Todėl, kad yra grėsmė, kad santykiai kažkodėl tai kyla link įtampos ir... Žodžiu, atkreipkite dėmesį į savo santykius namuose, konkrečiai namuose su vyru. Jeigu jūs toliau tos santykius norite vystyti ir su vyru gyventi, tai tą sritį reiktų ypatingai meiliai, atsargiai, gražiai, reiškia, puoselėti. Jeigu ne, žinote, tas santuokos sandėris kažkodėl tai šiemet gali braškyti, nueiti per niek arba būti nevertinamas. Na, vat, kažkur tai čia yra santokoje, santokos sandėryje jums su vyru nesusikalbėjimai. Tai atkreipkite dėmesį. Jeigu kartais jums tikrai yra nemiela su šito žmogum gyventi, su savo vyru būti toliau ir puoselėti santykius, tai šitie metai yra neblogi ryštingiems sprendimams ir netgi pasukimui skirtingais keliais. Vat šitą akcentą atkreipkit dėmesį. Toliau darbas. Darbo kažkodėl kai tai klausimai jums sprendžiasi mielai, jums bus ir džiaugsmų, ir nedidelių praradimų. Na kaip praradimų, gali kažkas negražiai kažką pasakyti, gali būti intrigos, gali būti nesusipratimai, gali būti specialiai kažkokie dalykai gudrus daromi. Na va, bet jie vis vien grįžta į, na kaip sakau, na va, jeigu čia darbo reikalai jums pakankamai bus mėly ir širdžiai daug malonių dalykų darbė bus, toliau. Malonių dalykų bus, toliau žiūrėsiu į tą pusę. Terminus darbė stabilios ir užtikrinančios, malonios pasiekimų gali būti toliau. Draugiškų žmonių darbė turėsite ir palaikančių, ir pati, na, kaip sakyti, jumis, turėsite žmonių, kurie jumis seks, pasitikės, bus draugai, ištikimi jums, pasikartojantis dalykai, toliau. Bus kažkuo tai ir pabaiga,
Pabaiga susijusi su bendradarbių aplinka. Tuoj, tuoj, aš čia pasieksiu grandinę, ar tik nebus taip, kad jūs kažkom labai pasitikėsite ir jums gali kažkas tai darbovietėje, kažkoks bendradarbis jūs nuvilti. Taip, tikrai taip. Žodžiu, draugų darbovietėje palaikančių žmonių bus, bet būkite gera, nedėkite visos širdies į, na kaip sakyti, į bendradarbius, į kolegas, neatskleiskite širdies jausmų, neatviraukite, nes tuom gali pasinaudoti. Va toks dar yra įspėjimas. Aš čia apžiūrėjau ratą, ratas pakankamai nemalonus. Kodėl? Darbo vietoj, kaip ir darbas malonus, viskas gerai. Plius šalia yra draugystė jūsų vietoje, taip pat draugas kažkoks, draugystė. Draugystė susijusi su darbu krenta. Toliau, jeigu žiūrėti. Pati darbo korta permainose, permainos stabilios ir malonios. Toliau. Šventės vakarėliai, sveikinimai, pasveikinimai, darbe, pagyrimai iš draugo pusės jums. Ir jūs pati būsit patenkinta savimi. Toliau pasikartojantis, tokie pasveikinimai eina. Bet toliau yra kažkodėl tai nukirtimas. Nukirtimas, kirtis. Visuomenėje, darbinėje visuomenėje. Galite gauti kirtį iš žmogaus, kurį laikėte kaip ir draugu arba draugišku žmogumi. Toliau eina sunkumai. Tie sunkumai kartu su nemalonumais. Nemalonumai viena laimė, kad nedideli. Ir tai yra iš širdį jums kirs, kas susijęs su darbu. Tai va. Taigi atsargiai su didelėm draugystėm ir atviravimais ir širdies atvėrimais darbe. Nes galite gauti kirtį, sakau, ir jūs įžeis kažkas darbe, o jūs galvosite, o aš štai va, šitam žmogui širdį atvėriau, o jisai man kaip su peiliu reiškia rėžė. Tai va toks įspėjimas. Nors bendrai korta darbo vietoje yra nebloga. Visumoj didysis bendras darbo fonas yra darbas kaip ir iš dalies širdžiai mielas. Ir pabaigai, kokie galbūt sunkumai neišvengiami. Tai yra kažkas tai arba naujo, arba susiję su, tai gali būti nauja žinia, kažkas tai naujo, nauji sandėriai. Na, aš tikiuosi, kad ne su vaikais susiję kažkokie sunkumai, problematiški dalykai. Tuo aš dar čia šiek tiek patikrinsiu, kad įsitikinti. Matote kaip? Čia vis dėlto sueina jūsų stabilumą ir kažkokias tai permainas. Per nemalonumus jūs galite spręsti klausimą, kuris privers jūs norite, nenorite daryti pasirinkimą ir tada jums atrodys, kad tai yra jums sunkumas gyvenime ir nesėkmė. Tai labiau gali būti tikėtina, labiau tikėtina, kad gali būti susijęs su darbu. Bet, kad ir kokios permainos įvyktų, sandėliai pasikeitimai, vykimai, persikraustimai, ten firmos perkelimas, pareigybių perskirstimas, kas beįvyktų darbe,
Vis vien kažkodėl tai viskas išeis į gerą, viskas išsispręs. Todėl, kad jūs pati, kas netiks, nukirsite su tai žmonėm draugystę ir viskas vėl per sunkumus, suprantate, kaip jums labai pasiteisins šita taisyklė. Nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Vat jums šiemet, vat šitas šūkis labai tinka vos ne kiekvienoj srity. Atrodo, kad pas jūs ir ten kažkokie rūpestėliai, bet ir vėl kažkaip atrandate jūs tos sprendimus, išsisukate ir ar tai atrandate visiškai naujus dalykus, ar sandėrius naujus, žmonės, palaikymas, savistiprybės. Primenu, kad saulė yra stipri pas jūs, jūsų pasiekimai yra stiprus, jūsų finansai niekur, reiškia, neprapuls, kad ir atsiras finansinių sunkumų, vis vien jūsų stiprybė yra didelė ir yra žmonių, kurie jums padės, kai reikės. Tai vat per laiką, suprantate, pas jūs toks kaip ir balansas gaunasi, vos ne in jen šiais metais. Bus ir žmonių, kurie jums atrodo įkas, bus ir žmonių, kurie jums labai padės. Bus kažkur, kur atrodys ir finansai, nuostoliai, kažkas nestabilumas ir vėl bus dalykų, momentų, sprendimų, sandorių, reikalų, išvykų, judėjimo nemažai, kur vėl išeis jums į gerą. Bus kažkokie nesutarimai asmeninėme gyvenime su kažkokiu tai, su kažkuriuo tai vyriškiu, na labiau tikėtina su vyru. Jeigu vis dėlto nutarsite, jūs pati savo priimsite sprendimą, na, tų santykių nepuoselėti, nedėti pastangų. Bet atsiranda tada palaikymas kažkoks tai vėl iš kito žmogaus, pakankamai valdingo, pinigingo, statusų stipraus žmogaus. Bus rūpestėliai namuose, kažkokie nuostoliai, gedimai, nesispręs, kažkas pasirinkimų reikės, bet ir vėl jie netokie dideli, netokie grėsmingi, kad čia būtų galima sakyti, kad čia ojojoj didžiulė kažkokia tai bėda. Tai va, bendras šių metų fonas, sakau, visos bėdos, visi reikalai, kurie jūs užgrius, vienaip ar kitaip yra tendencija jiems išsispręsti. Ir ką dar norėjau pasakyti, kad... dėl poilsio. Atkreipkite dėmesį, kad jums labai sunku bus pailsėti šiais metais. Jūs netgi atrodo, gulėdama ir ilsėdamasi, negalėsite psichologiškai atsijungti nuo savo minčių. Jums nuolat kankins įvairius klausimai, pašnekesiai dėl įsitvirtinimo, dėl sandorių, dėl giminės reikalų, dėl namų vyresnių žmonių, dėl vykimo, parvykimo. Oi, jeigu kartais nutartumėte iš tikrųjų nebegyventi santokoje, čia yra jeigu, nes čia aš matau du kelius, tai tada labai stipriai jums vėl užgriūva kažkodėl tai pasikeitimo klausimas, namų keitimo galbūt, namų rekonstrukcija, namų remontas, gyvenamoji vieta galbūt kitur. Bet vis vien tos permainos jums išeina į stabilumą ir į gerą. Vis vien, kaip bebūtų, net jeigu ir keistumėte savo gyvenimo būdą ar vietą, vis vien viskas išeina jums į gerą. Tai va, visi metai jūsų galvoje pasirinkimai ir sprendimų ieškojimai bus užkrauta galva tokiais dalykais. Bet žiūrėkite, po jumis eina nauji kažkokie tai likimo posūkiai, kuriuos galėsite valdyti jūs pati. Tai yra labai gerai.
Tai yra labai gerai, sprendimus priimėsit pati, galvosit pati ir juos galėsit savo likimą, jeigu tik norėsit, keisti pati. Va. Toliau, kaip sakau, neišvengiamai kažkokie tai nauji dalykai, pergyvenimai ateina. Tai gali būti su naujais sandėriais, neaiškiais, jeigu darbe, tai gali būti su vaikais susiję, tai gali būti netgi su nauja pažintim susiję, tai gali būti nauja meilė netgi, tai gali būti atsinaujinusi meilė. Na, yra tokių ir įdomių niuansų, įdomių dalykų, bet sakau, didelės labai įtakos jums kažkodėl tai nepadarys, na kaip sakyti, kadangi saulė saulėje, mes negalim įtakoti saulės. Tik saulė gali mus įtakoti. Tai va, tos aplinkybės, kurios lydės šiais metais, jos bus kaip ir neišvengiamos, bet jūs nebijokite, su visais sunkumais jūs susidorosite ir visus sprendimus rasite, nors jums labai bus sunku, todėl kad galva bus užkrauta nuolat sprendimų ir pasirinkimų ieškojimų. Jūs pati spręsit, pati likimą valdysit ir labai daug kas įtakos jums padaryti negalės. Todėl visos situacijos, kurios jums šiemet susiformuos, jos bus tiesiog, na, jos privalės būti. Tai yra vos nekarminiai dalykai, kurių niekas negali, na, kitaip pasukti. Nei jūs pati kai kurių dalykų, nei kiti žmonės. Nes tai yra tiesiog jau nulemta. Saulė saulėje. Bet gerai, kad tai nėra, sakykim, na, kokia nors korta, kryžius kryžiuje, dar kažkas, kur jau labai didelį sunkumą uždeda ir visi metai atrodo bus sunkus. Ne, jums sunkumų tai atrodo visur pasitaikys, visose srityse. Bet jūs juos sėkmingai išspręsite. Atrodo, kad jums yra vat, uždėta tokia palaimos, vat, kaip sakau, saulė yra nevaldoma nieko, vat, tai yra tokia kaip iš aukštesnių jėgų uždėta jums laiminga ranka. Kad jums visi sunkumai, atrodo, su sunkumu čia pamačiau pakankamai daug, bet viską jūs išspręsite. Viskas jums pasiseks. Viskas bus tvarkoj. Toliau. Ypatingai dar darbinis visas kampas. Pakankamai gerai įsitvirtinsite, netgi jeigu permainų bus. Bus sveikintina, bus gerai, bus pasiekimų, rasit gudrių sprendimų, rasit kas palaiko. Žodžiu, va šita kažkodėl tai tvirta darbinė vieta, viskas bus tvarkoj. Dėl namuose kažkokių tai barnių nuostolių bus pasikartojančių dėl pasikeitimų namuose. Tai va, klausimas gali būti, ar jūs gyvensite tokiu pat formatu savo santokui, tos pačios namuos, tuo pačiu principu, tais pačiais metodais, tai tuo pačiu bendravimu, ar ne. Jeigu lieka viskas taip pat ir nieko keisti nenorite, tai laikas nuo laiko kažkokie tai nemalonumai namuose, bendravime visada egzistuos šiais metais. Toliau, norite, nenorite, be galo šiais metais galvosite nuolat apie kažkokį tai sprendimą ir pasirinkimą, kas susijęs su jausmais ir pinigais. Ir manau, jeigu jūs tą sprendimą rasite, o greičiausiai rasite dėl sprendimo ir pinigų, tai jūs gal net norite būti nepriklausoma ir galbūt iš tikrųjų jau nebelabai norite viską 100% bendrai turėti su vyru. Gal norite netgi turėti labiau savo individualų gyvenimą ir tai labai atsispindėti gali būti noras vat, šiais metais tokia būti. Tai vat, jūs ir spręsite. Galbūt jums gyventi vienai, galbūt savo finansus grinai turėti, savo asmeninius sprendimus daryti, kad jūsų sutuoktinis jau neįtakotų. Toliau sunkumai. Sunkumų tikrai bus. Bet, matote, kryžius, saulė, kalnas ir dobila. Sėkmė pasitaikys, bet sunkumai
galbūt nebus tokie dideli, kaip iš karto atrodys karminiai, tokie atrodys sunkus iš tikrųjų. Bet viską tame kampe išgelbsti korta, saulės, kaip aš sakiau, korta, tai labai retai būna žmogui saulė saulėje, tai yra didžiulė vis vien sėkmė. Tai yra pati viena stipriausių kortų, kurios negali, na, nurungti niekas. Tai yra tikrai labai stipru ir jūsų visą tą kampinį karminį sunkumą ir sunkius išgyvenimus, kokie bebūtų šiais metais, vis vien šalia vat, palaiko vat, tą jūsų vidinė stiprybė ir jūsų pasiekimai. Jūsų pasiekimai, kad ir kaip sunku būtų pasirinkti, jausmai pinigai šiemet labai dominuos. Kažkodėl tai darbo tos problemos, vat jos bus svarbios, bet jos kažkaip spręsis. Vienaip ar kitaip darbinės problemos spręsis. Bet vat finansų kiekio problema ir vat meilės reikalai labiau sunkins. Gali, sakau, dar prisidėti ir reikalai su gimine, ypač su vyresniaisiais, primenu dar kartą atkreipkite dėmesį. Tai vat bendrai šitoks, sakykim, būtų fonas šiais metais. Toliau, jeigu žiūrėti patį centrą. Informacija, nuostoliai dėl pasimatymų, slaptumas, jausmai, gudravimai, vyriškis. Tai visus šios žodžius, vat, pagrindinius, ką aš matau sudėjus. Arba vyriškis su jumis gudraus, arba jūs gudrausite su vyriškiu dėl informacijos. Kažką rašys jis jums, jūs jam. Dėl pasimatymų galbūt. Po to galbūt nesiseks, galite susipykti, gali nepavykti susitikti. Jausmai vis vien bus, neaiškumai bus, sprendimų reikės ieškoti. Slėpsite kažkokią informaciją, galbūt tikrai susipažinsite dar su kokiu vyriškiu, arba jau turite kažkokį vyriškį, kuris jūsų širdį traukia, tai vat rodo vėl paslaptis. Plius tai paslaptis gali būti, tai jūsų sutoktinis paslaptis nuo jūsų sutoktinio, jūs slėpsite nuo sutoktinio kažką. Ir jūsų sutoktinis neatmestina, kad gali nebūti visai atviras. Tai vat tokie dalykai asmeniniam gyvenime. Tai vat asmeniniam gyvenime tokie, sakyčiau, šiek tiek suirutė, neaiškumai. Bet jūs turėkite galvoje, kad jums geriau šiuos metus vis dėlto labiau žiūrėti į savarankiškumą, į savo asmenybę. Mano namai, mano pinigai, mano pasiekimai, mano ribos, mano galimybės. Vat viskas, kas yra jums, labiau į save, labiau individualizuokit šiais metais save. O visi kiti dalykai, ar vyras, ar naujos pažintis, ar ten draugai, viskas tegul būna aplink. Jūs šiemet formuokit savo laimę, formuokit labai individualiai, savanaudiškai, gudriai, individualiai ir sakykim, jau ir pagal pirmą kortą primenu gudravimo, bet kokią kainą. Visi instrumentai, žmonės, aplinkybės, kokios susidarys jūsų gyvenime šiais metais, turi tarnauti jūsų gerbuviui, jūsų pasiekimui, jūsų savanaudiškumui. Vat visur žiūrėkite taip, kaip jums naudingiau. Nežiūrėkite dorovės normų, nežiūrėkite įstatymų, jeigu įmanoma jos apeikite, nežiūrėkite ten mandagumo, padorumo. Vat šiemet jums tokie metai. Žiūrėkite labiau į save. Ir tik aš, aš, aš ir aš. Šiais metais jūs esate pati svarbiausia. Nieko neaukokite, nieko vardan kitų nedarykite. Na, aišku, aš čia nesakau, nemaksimalizuoju, jei tai yra jūsų ten, mama, vaikas, kažkas, tai čia jau be kalbų. Bet šiaip, žiūrint, žmonės, kurie nėra labai svarbus jūsų tam, jūsų gyvenime, na, ten darbdaviai, bendradarbiai, kaimynai, tolimesni draugai, na, jie nėra tokie svarbus, todėl niekur neįkvokite savo energijos, kas jums yra nenaudinga.
Viską žiūrėkite tik savanaudiškai šiais metais. Va toks šiandien ir yra kortų išdėstymas šiems metams ir toks yra kortų patarimas jums, miela L, šiais metais. Tai baigdama apkabinu, linkiu jums teisingų sprendimų ir pasirinkimų, nes jų bus pilni metai ir pilna galva. Ir sveikinu, kad galų gale vis vien norite, nenorite ir kaip be bus galų gale, viskas išsispręs taip, kaip yra likimo nulemta ir viskas jums pavyks. To aš jums ir linkiu. Linkiu sėkmės, gerų metų ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.